Labas, mielos damos. Sveikos, mano mielos damos. Na ką, atsirado mūsų Manara. Tai tik tiek, kad esam čia šiek tiek šiandien su problematika su apšvietimu, nes darom tamsiu paros metu. Tai, nes jeigu nesimatys merginos kurtų, tai saruka, bet aš viską pasakysiu. Tam aš ir esu. Čia esmė klausytis, girdėti, išgirsti, ar ne, nes mes galim ir klausytis ir ne visai viską išgirsti. Atsirado mūsų Manara, tai kaip ir sakiau, tema lysim į širdį, į galvą, į mintis, ne, į jausmus, į emocijas, lysim pas jūs, pas žmogiukus, apie kuriuos jūs čia paklausit, merginos. Iš karto ačiū už palaikymą, už kanalo rėmimą. Kas nežinot, kas nesat rėmę, tai turim PayPal'ą sąskaitėlę skilti mūsų kanale, rasit visus rekvizitus, galit ačiuką padovanot per YouTube tiesiogiai. Mes dar su panelėm ten dar pasikalbam truputėlį asmeniškiau per PayPal'ą, nes yra tokia galimybė gan didelės žinutės rašyti, tai labai fainai. Ačiū labai. Ir noriu pasakyti, kad turėsim dar vieną tokią naujieną. Kas nežinot, mergaitės, kas nematėt, yra 10 minučių video afirmacija, ar ne? Afirmacija ta buvo skirta savęs apsaugai, pozityvui, ramybei. Ir iš tikro labai faina, labai malonu girdėti, matyti, kaip garsūs žmonės, ar ne, garsūs žmonės, žvaigždės, žinomi asmenys patvirtina, kad tai veikia. Afirmacija, tai kas yra, įsijunkit pradžioj labai aiškiai išdėstama, kas tai yra, ar ne, trumpai galit pasiskaityti. Tai yra tiesiog minčių materializavimas. Tai, o kad sustiprinti tą afirmaciją, tai mes padarysim kitą afirmaciją, kuri bus meilės afirmacija. Tuo pačiu metu jinai drąsiai gali veikti kaip ritualas. Kaip sustiprinti tą ritualą, turėsim atskirą rubriką. Aš jums visą tai pasakysiu, padarysit savo rankom, savo energetikos pridėsit. Ir po afirmacijos netgi bus momentų, netgi žinokit, afirmacija meiliai, kur netgi kažkokius savo kampus apsišlifuoti, ar ne? Nes vis dėlto mes esame moteris, o vyrai trokšta moteriškų moterų. Apie tai turbūt nekartą buvo kalbėta. Moteriškos moteris, jos gali būti bet kokio charakterio, ar ne, bet jos turi būti moteriškos. Fluidai turi jaustis, ar ne, kaip moteriški kvepalai. Tai kažką vis tiek turi moteris turėti. Nėra taip. Kitaip neveikia, aš ir pati, ar ne, pati iš savęs, aš iš tikrųjų, kaip bebūtų, aš mėgstu vyrus vyriškus. Suprantama, chemija, ar ne, jeigu nėra magneto, nėra chemijos, tai čia jau vienas dalykas, bet kalbant apie charakterį, apie tam tikrus momentus gyvenime, kur vyras turi prisimti atsakomybę, griežtai, ar ne, tam tikras taisyklės ir panašiai, kur rūpestį didelį reikia parodyti, tai, man ir psichologiškai turi būti stabilus ir neišmušami iš vėžių. Tik man realiai, bet iš esmės tiek mes ar ne, tiek vyrai, natūraliai mes dar ir augam, ir brestam, ir formuojamės, nes iš tikro anksčiau mano prioritetai buvo vieni, ar ne, praėjo 10 metų, jie formavosi, keitėsi, vėl kiti tapo ir taip toliau. Kai plečiasi pasaulėžiūra, jeigu mes neužsidarom vienam pasauliu, turim galimybę, ar ne, tą pasaulį apčiuopti, išbandyti, žiūrėti, keliauti, profesijas, mokytis, keisti, bandyti, ar ne. Reikia viso tų spalvų tam gyvenime, ne vien tik tai. Tai jeigu tik turit galimybę tokią, tai tikrai nepraleiskit tos progos. Tai turėsim mergičiukės, tokią meilės afirmaciją, plus ar ne, sustiprinsim, pasidarysim ritualą, jis faktiškai bus asmeninis, faktiškai. Tai bet čia pakeliui, tai aš viską paruošiu, jau kai paruošiu, kai turėsiu paruoštą, nes reikia ten įdėti labai daug darbo ir jėgų, o su laiku,
tai, vis kainuoja laikas, pagrindas, ar ne, kurio ne visada yra pakankamai, iš tikrųjų, ypač dabar vasarą, tai man tai yra labai sudėtingas metas, bet nieko nebedarys, mane traukia, tai yra mano stichija, ar ne, tai, aš nuo to, kaip matot, bandžiau pabėgti, bet neišėjo, todėl grįžau, nes negaliu, traukia vidinis balsas. Tai va, mano mielas merginas, mano moteris, mergaičiukės, panikės, mano mergaičiukės. Ir ką, važiuojam dabar su metimu, 4 variantai. Randame jo mintis, sielą, širdį, jausmus ir emocijas. Randam. Pirmas variantas. Antras variantas. Mintis, emocijos, jausmai. Trečias variantas. Mintis, emocijos, jausmai. Ketvirtas variantas. Mintis, emocijos, jausmai. To žmogaus, apie kurį klausia. Renkamės per 3 sekundės geriausiai, kuris patraukia arba iš karto, arba dabar. 1, 2, 3. Turėt jau mergiškos išsirinkti. Ir ką, važiuojame, ne? Važiuojam su pirmu variantu. Pirmas variantas, ne? Čia dabar va taip parodyt. Taip matosi. Jo. Man atrodo, viskas aišku, ar ne? Kad tas žmogus tiesiog yra... Va čia yra chemija. Čia yra ta chemija, jis ją jaučia. Jis vis dar, ar tai jaučia jūsų kūno odą, ar tai jūsų kūno karštį, ar tai kvapą, ar tai apkabinimą, ar tai kažką tokio, jis vis dar jaučia. Aš taip, žinokit, man tokia ateina, bet pats kaskį iš ten, iš viršaus ir nieko negaliu padaryti ir va taip. Iš esmės, pirmas, ar ne, vienetuką turim, ugnis, viskas aišku, aistra, chemija, organizmas pats gamina chemiją, o ne tuos visus reikalus, visas tas medžiagas, kurių čia galbūt kažkas yra uždrausta, bet toks mūsų yra kūnas, nieko nepadarys ir jam labai gaminas. Ir jisai, sakau, tiesiog jaučia dar vis jūsų kūno dalį, ar tai karštą, ar tai odą, ar tai kvapą, ar tai kažką. Ir taip, sakau, lygiai jaučia, gal neseniai matėtės, gal neseniai buvot, kad momentais jisai paskęsta tame, išskrenda. Kitaip tariant, jis jūsų trokšta kaip moters, ne? Jūs esat seksi bomba jam, negali jis ištraukti jūsų iš savo minčių. Oi, ne, suprantam, kad negali. Niekaip negali, patyčiukai žiūrinėja ten kokias žinutes, jūsų fotkės, dar kažką. Aš nežinau, gal jūs ten žaidžiat kokius žaidimus, iš esmės. Gal ir ten kažką dar jisai ten žiūri, bet žodžiu. Ir damisim, įdomu, ką toliau pasakys, bet iš esmės labai tinka čia oro ženklo atstovai vyrai. Todėl, kad jie yra tokie, ar ne, svarsto, kas liečia jausmus, bet kas liečia aistrą ir chemiją kūno, jie, negali to suvaldyti, negali to apturėti. Bet pasvarstyti ties pačiais santykis ar kažkuom, taip, jie linkia to, ar ne? Aš pati svarstyklės esu moteris, aš pažįstu nemažai vyrų svarstyklių, tai tikrai, aš žinau, ką aš sakau. Jo, jie visada turi abejonę, visada, bet kas liečia kūniškus dalykus, jeigu organizmas reaguoja ir stipriai reaguoja, tai yra abipusiškai išreikšta ypač, tai turi būti abipusiška, nes kitaip Veneros ženklo atstovam, tiek moterim, ypač moterim, tiek vyram, tai veikia.
Venera, jinai meilės planeta, jinai veikia ir nieko tu nepadarysi, suprantat, ir svarstyklės turi jausti abipusį. Kitaip jiem yra neįdomu. Ja. Kitaip yra neįdomu. Žiūrėkit, aš kaip pasakiau, jis turi abejonių, jisai svarsto. Taip. Ar čia išeis kas nors iš vis ar ne? Bet iš esmės jam labai lengva su jumis. Jam lengva. Eikit savo, žinokit, bet čia... Klausimas vienas, ar čia atsinaujinę santykiai, ar nauji santykiai. Labai įdomu, dėl to, kad krenta labai daug didžiųjų arkanų, ganėtinai rimtokų. Jeigu pamatysit aštuonetukas, aš uždengsiu 10, ir aštuonetukas kartuojas. 8 tai kartuojas, tai vienareikšmiškai begalybės dar ženklas plus, tai gali būti taip, kad istorija kartuojas, ar ne? Arba kartuosis, arba jisai nori, tas žmogus, kad nori, kad šitą istoriją su jumis pasikartotų. Nes aš po ugnies, kad sukristų tiek daug didžiųjų arkanų, tai yra, tai jau žmogus apsvarstęs, apgalvojęs, vėl ugnim pradėjom, ugnim baigiam, pradėjom vienetų, baigiam 9. Kaip jau patinka štai istorija ir užsidaro, ne? Nesuprantu, jeigu abejoja, dėl ko abejoja. Ką jis įsvarsta, dėl ko. Bet iš esmės, dar kartą, pradėjau mane pirm vienetuku, pabaigiam 9, kaip jam patinka. O vidury išsirikėvė savo gražiausiai arkanai. Kas čia per istorija? Kas čia yra? Ar čia tikrai kartojasi istorija, meilės istorija, kuri buvo, dabar jinai vėl užsivedė, nes toks jausmas, kad jau visą tai buvo, ne? Aistra, įsimylėjimus, visos tos fazės, tos visos chimkis. Tada svarstyklės, tada 0 pasibaigė. Kažkas atsitiko. Svarstyklės nusviro arba į vieną, arba į kitą pusę. Arba tai jis jūsų nepasirinko, arba jūs pabėgot. Ir viskas užsibaigė. Ir po to pradedam mėnuliu. Mėnulis nėra tas labai geras toks reikalas, tai, sakykime, šovė fazės į galvą. Dabar pilnatis kaip tik, ne? Tai, taip, realiai, bet man patiktų, jeigu aš uždengčiau. Ir man čia po pabaigos vėl iš naujo, ir čia istorija baigėsi tada jau paskutinio, 9 ir viskas užsidaro. Vėl toliau ugnis, vėl toliau pora, bet šį kartą, man toks jausmas šį kartą, kad jisai nori ir daro viską, kad jūs rodytumėte iniciatyvą. Jūs rodytumėte savo iniciatyvą santykių link jo ir ypač kas liečia aistrą, ar ne? Eikite, tai kas čia dabar? Tai kas čia dabar per skaičių? Dabar sakau, pirmas variantą. Kas pasirinko? Pirmą variantą. Atkreipiam dėmesį smarkiai į trejetus. Man šiandien jie kartojasi jau ne pirmą kartą. Ir smarkiai. Bet taip smarkiai, kad nepastebėti tiesiog neįmanoma. Ne taip, kad, reikia ieškoti. Ne. Tiesiog važiavau ir priešais mane vienas automobilis, 377 šalia kitas. 337. Aš žiūriu, nesuprantu, kas čia daros, kaip suprast. Ta viena lenkė, taip gavosi, kad aš jas abi matau. Galvoju, man akise vaidenasi tie 7, tai galvoju, kas yra? Ir tie trejetai, 7 ir trejetas, tai pas jūs va pažiūrėkit. Trejet, uždengiu. Trejetas, uždengiu. Trejetas. Ir pabaigiam trejetą, ne? Pabaigiam trejetą. 53. 1,9 viskas sako. Tau sako skaičių diktuoja, uždaryk metimą. Vadinasi, jums užtenka tiek informacijos, kiek dabar yra, bet esmė, kame pradėjom vienetą, baigiam 9, ne?
pradėjom 8, tai va taip varėm, bet galekė 8 kartojas, 3 kartojas. 8 irgi atkreipkite dėmesį. Kur pradžia, kur pabaiga. Ir ta trejetas, ar ne, vainikuoja imperatorienė. Imperatorienė, nu kas? Jai lenkėsi, jinai yra ne karalienė jau, o jinai yra imperatorienė, tai yra ta moteris, kuriai ar ne paklūsta, kuriai nori paklūsti, kuriai yra ta vienintelė sostė ar net savo tronę sėdinti ir, nu, ir viskas. Jinai yra ta karminė dama, jinai yra ta dama. Aukščiau už visas kitas. Bet įdomiai labai susidėlioja, sakau, atkreipkite dėmesį į skaičius. Ar tai data, ar tai telefono numeris po galais. Dar kažkas, aš nežinau, žinok. Mašinos numeriai, dar kažkas. Atkreipkite dėmesį. Kažkas čia su tais numeriais, žinokit, pirmas variantė, jums bus vienareikšmiškai, sakau, kitaip jau čia nebūna. Oi, nu, tai dar kortas man čia pakrito, tai jis sako, jo. Ir žvakė labai reaguoja, kai aš pasakiau tai. Gerai, cit. Ok, antras variantė. O, jausmai, mintis, emocijos, nelandam į vidų. Nu ką, va, landam į vidų ir perlindam, tai va iš karto. Ir rodo. Tamsta velnis. Ponas Velnė, labą dieną. Hello. Tai ir ką, ta, nu ką, kaip jau antras variantą. Geras, ne? Šovim. Šį kartą 15, ne 15 didysis arkanas pradedam, atkreipiu dėmesį, pradedam didžiuoju arkanu. Kas yra svarbu, šiaip tai. Čia tiesiog žmogus gali būti pametęs galvą. Man reikia daugiau suprantama, kad aš suprasčiau, bet iš esmės pasakysiu pametęs galvą. Kuria kryptim pametęs galvą priklauso nuo situacijos, ne? Nes jeigu pasišaudo ten dabar aistra ir įsimylėjimo fazė, ne meilė įsimylėjimo fazė, tai taip, šaudo jis ten, bet žinokit konkrečiai ir neina ištraukti iš galvos ir jis nenori to padaryti. Jis nenori ištraukti iš galvos, tiesiog nenori, kam. Labai afigenai yra taip, kaip yra, suprantat. Dabar, o jeigu susipykęsat, tai jis baisiai smarkiai pyksta. Ir nevengia to parodyti, šitai galiu pasakyti. Charizmatiška persona. Charizmatiška, neaišku, į kurią pusę. Svarbu, kad nebūtų į abiuzo pusę, ar ne? Ane, moteris merginos. Bet kokio tipo abiuzas nėra gerai, žinau. Nei psichologinis ilgainiui abiuzas, nei jau apie fizinį suprantamą nekalbu. Ne. Gerai, antras variantą. Pasakau, ką jau tik galvoja. Na. Taigi vat kaip aš pasakiau, žinot, kad vat velnis jisai išėjo ir mums čia vat tokie reikalai krenta, kad jūs nesat kartu. Žmogus, bet jis yra smarkiai prisirišęs, žinokit, jisai ir smarkiai liūdė. Todėl, kad jūs nutolot ir labai mums gražiai čia netgi nupiešė, ne? Čia faktiškai aš jau net sakyti, net nieko nereikia. Beveik. Ne, čia labai gražiai nupiešta. Jis, sekundėlę dar pabandysiu aš pareguliuoti. Man atrodo, gerai matosi, taip, ne? Tai pirmoji, ne? Kortai pas mus ką žemė. Ja, žemė, septynetukas ir oras. Aida. Dabar jisai čia žiūri nuotraukas, galbūt žinutės, galbūt susirašinėjimus, galbūt dar skaito šiuo metu, ar ne? Arba netgi, žinot, gali būti kas, kad jisai žiūri, ar jūs esate online ar nesate, ar esate prisijungus ar ne. Ir mato prieš save jūsų atvaizdą, jūsų nuotraukų galbūt, jūsų atvaizdą, jūsų pačios. Tai va.
Tai žinot, kad kaip būna, aš nežinau, Vibers, Messengeris, dar kažkas tais, kai matosi fotkė, ne, yra užsidėjęs ir kažką skaito, kažką žiūri, gali būti, sakau, sako, žiūri, ar esat online. Tai va čia eina į tokį, kad sakau, nesat kartu, ar esat, tai susipykę, ar tiesiog nesat kartu. Čia gali būti slapti santykiai. Labai panašu. Iš tikrųjų, pasakysiu antras variantą, labai panašu į slaptus santykius. Tai arba esat pati neapsisprendus iki galo realiai, arba tas asmuo. Arba, kadangi kažkatras iš jūsų neapsisprendė, gali būti vyras ar ne anksčiau, tai jūs padėjo tašką. Ir dabar eina liūdesys, bet didelis trūkumas, ar ne? Didelis trūkumas, jo, vienareikšmiškai. Eina atšalimas. Atšalimas eina. Ir dar kartą tik tai veidas jūsų. Eina atšalimas santykiuose, tai sakau, arba tai buvo slapti santykiai, arba tiesiog gavosi kažkoks nesusipratimas dėl to, kad kažkas kažkam nedasakė. Kažkas kažką užslėpė, kažkas tokio, kažkas neišryškinta, nedaryškinta. Ir eina atšalimas, eina atitolimas, bet eina taipogi prisiminimai ir jūsų vaizdas ir atvaizdas, ne? Yra prilipęs žmogus, įlipęs, bet, sakau, jisai gauna šalto dušą. Priklempęs žmogus yra. Priklimpo, bet sakau, sėdi, žiūri, ar jūs online, prieš savęs mato, trūksta, liūdi ir smarkiai, ta prasme, vėlinas, tai jau išėjo vėlinas, tai gali būti, kad ir užgėręs. Bet kažko tai jis nepagavau, nedašil iškart pasakyti, taigi. Jo, gali būti. Kas dar? Queen of Water. Aišku. Vandens karalienė. Suprantama. Vanduo, ne, manarai pas mus yra tas pats, kas kopas ar ne taro kaladai. Normalioji tai yra meilė vienareikšmiškai. Jis mato jūs kaip meilės karalienė, kaip meilės dama. Konkrečiai visą nuo galvos iki kojų. Tokią, žinot, saldžią, skanę, prinokusią uogą, nežinau, kvepiančią gamtą, lyg gamtos deivė kažkokią, žinot, ir čia kvepia meilė jausmais, bet, sakau, atitolimas eina tarp jūsų, bet ir greičiausiai pagal tą gali užpsichuoti, užsusinervuoti, užgerti ir taip toliau. Trečias variantą. Opa. Nice, beautiful. Man labai patinka. Čia dėliojasi. Sveikinu ir trečias variantą. Jūs taip esat šito vyro širdį mintyse. Jisai paleidė seilės. Jis paleidė seilės ir žinokit, irgi taipogi gali sakti, kur jūs esat, su kuo jūs esat, kodėl jūsų, arba, pavyzdžiui, kodėl jūsų nėra, niekada netrašot. Kur dingus. Ir panašiai, jeigu lauksit kažko panašaus, kažkokių žinučių iš jo apsireiškimų tokių, tai žinok. Gerai, pasakau, ką dar, ką jau ką galvoja. King of Earth. Oi, koks rimtas čia mum raidėtė yra. Žemės karalius atėjo. Dabar taip pasakysiu, žinot, visai nenustebau, jeigu jis ar čekina jūs dingusi, ar nedingusi, jeigu dingusi, kur, kodėl netrašt, kodėl nekeliat, esat online, nesat online ir taip toliau ir panašiai, kodėl, todėl, kad žemės karalius, taip, jis toks yra, jis hitras yra, vat čia pasakysiu žodį, hitras, gudras, jisai ras būdą. Kaip prieiti prie
prie kažko, ko jam reikia, kaip pasiekti kažko, jisai, bet žinokit, jis turi kantrybės. Jeigu jis taip čekina, suprantat, jis šviesiai nesako, kas ten vyksta, kokia jūs ten esat jam prisirpus uogą, visa saldi ir jam ten seilės leidžiasi dėl kiekvienos jūsų kūno dalies ir ypač gali būti dėl kojų, dėl riestosios dalies labai. Tai atkreipkite irgi tą dėmesį, bet iš jo išpešti nelabai išpešit, žinokit, dėl to, kad jisai gudriai manevruoja. Jisai toks yra. Jis, žinokit, ne, jis išlaikytas, jisai ramus, jis apgalvos, ką pasakys, jis nėra tas, kuris leptels ten beleką ir sakys, oi, sorry, ne, 100 kartų pagalvos. Atsargus. Prasičekina, prasižiūri, tas susidėlioja ten, jisai, suprantat, viską jisai pateliukais ten daro, bet ir todėl jo jausmų labai neišpešit, žinot, žodžiais. Reikia išprovokuoti ir išmanipuliuoti. Queen of Air. Oro dama, Veneros dama mato jumyse. Aš sakau, tas gudrutis, kodėl aš pasakiau, žiūrėkit, atkreipkite dėmesį į apatinę savo kūno dalį, ne? Žemyn, tai mes matom čia. Įgalinę ypač dalį. Tai kažkas labai jam patinka ir plus, moteriškumą jaučia energetiką jūsų, jisai supranta, kokią vertę turit ir ką jūs turite ten užliepus. O jūs užliepus turit dalykėlį. Jis tą jaučia. Ar tai kažkokiu tai būdu užuodžia, nežinau, kaip jis tą sugeba padaryti, ar tai jūsų lankstumas, ar tai kūno formos, ar tai kažkoks tai labai toks cinkelis, kažką turi tokio, suprantu, kad jis paleidė seilį. Ir ką dar jau tai galvoja? Tai aišku. Žinoma. Aš sakau, kad gudrus. Jis tai daro ir plus dar provokuoja jūs, kad jūs išeitumėt pirmąjį kontaktą, kad jūs jo ieškotumėt, jam patinka. Jam patinka žaidimai. Ja. Taip. Tai aš sakau, kad ermitas šiam momentui gali neišeiti kontaktą, laukia kažko. Vėlgi kartojasi žemė, užsidaręs. Dabar yra šiam momentui, kai jūs žiūrit, sakykime, mane, nebendrauja, laukia kažko, galbūt laukia, kol jūs parašysit. Labai įmanoma. Dabar taip, trečias variantą papuoliam ant asmens tokio hitro gudraus, ar ne? Jis ten pergalvoja, nors jam taip neatrodo. Jeigu jisai neparašo arba neatrašo, žinokit, labai gali būti, kad specialiai to daro ir laukia, kol jūs pirmą prašys. Įdomiai. Ir va čia, aš klausiu apie jausmus, ką tu jauti, ką tu galvoji, jisai matot, jisai man tokios mėto tokios. O va dabar aš užsidaręs, aš tau pasakiau, provokuoju ją, ar ne, kad ieškotų manęs. Aš patenkintas tuo savo, provokuoju, laukiu, nes aš esu užsidaręs. O taip kažko giliau, kaip pasakiau, kad iš to reikia iškrapštytis, taip lengvai nepasisakys, ką jis jaučia. Kokios jo tikros emocijos, o nepasisakėm, kad moteriškai labai traukėt tam seksualiam plane, ne? Ja. Dar šeškė. Bet kažko, sakau, neeinat į kontaktą. Ar tai jūs užsijėmus, ar tai jis užsijėmęs? Šeškės. Įdomi. Šeškės, aštunkės. Na, čia irgi aštunkė buvo, jo. Taip, žiūrim, irgi gražu. Taip, šeškės, aštunkės. Ne, žinokit, merginos moteris su trečiu tamsta, kas priklimpat, mėgstantis pažaisti, pasierzint ir perzint, plus gudrus, bet puikiai žino, ką daro. Apsišniukštinės. Va kaip buvo. Super čia, ką. Kaip dabar taip, 8 pradėjom, 6, 8, 9. Čia karalius, ne? Taip.
Išsirikiau. 8, 8, 6, 6, 9, 9. Ant galo 9. Nu ką, trečias variantas. Ką su skaičiais daryti, sprendžiam, galvojam, žiūrim, ar kartoja skaičiai, bet šitie, ar kartojas. Jeigu labai klius į akis, ne kažkur, irgi žiūrim, ką tie skaičiai nori pasakyti, kažką nori pasakyti, nes užsidaro, nu tai va, vėl. Žemės atstovas, ta prasme, iš karto iš archetipų, nes mes turim archetipus pagal visus 4 ženklus. Tai yra pas mus kažkur video, tarp senovinių video, man atrodo, yra moterų archetipai ir vyrų berods. Vyrų tikrai dariau, moterų tai 100% yra, atsimenu tą, o dėl vyrų neatsimenu tiksliai kuriam. Tai uždaras tamsta. Nekalba, neskleidžia, nenori atskleisti savo jausmų. Kažkodėl ir, Manara jau čia pasistengė, aš jau mečiau, krapščių. Ir vis tiek jisai nepasiduoda, vadinas 9, numatėm, kad jis yra nugara, ne užsisukęs, ermitas, kur buvo mama iškirtas, jis nusisukęs nugarą, jisai nesišneka su mum, neduoda ir blokuojasi. Galbūt žino, kad žiūrit ar meta tas kortas. Gerai, 4 variantas. Pažas ugnies, suprantat, kaip. Žmogus kaip ir ugningas aistringas, bet kažko toks, žiūrėjau, kas čia yra. Biškai nuliūdęs, bet įsimylėjęs. Bet įsimylėjęs auga iš aistros, suprantat, auga į įsimylėjimo būseną. Ta prasme, kaip čia gražiai kortoje neparodyta, kad tas tamsta bachurėlis šitaip priklimpęs pelkiai. Nejuda ir klimsta, tai klimsta, nes čia eina toks kažko paliūdės, viską, nes, ugnis ugnim, suprantat, ugnies pažas, bet kai pradeda jausmai imti viršų, jau nebe viena aistra, o jausmai su ugnies mišiniu, tai žmogus taip sako, aš truputėlį čia klimstu. Va šitas kavalierius mūsų, tai žmogus jisai, tiesiai šviesiai sako, nieko jisai čia čia biškai per daug tų kortų. Jo, pribridęs ir žinot, ir nori jūsų dėmesio. Ką dar nori? Dėmesio. Kas yra su tais numeriais šiandien? Jūs man paaiškinkite. Jūs mato, vėl. Dvejai. Prasideda. Faktiškai visuose variantuose. Skaičiai. Primenu, šiandien yra pilnatis, jinai yra tikrai dar ganėtinai ryški. Arba jau išeinanti. Bet čia ar vakar, už vakar, tai švietė kaip saulė. Tai pasižiūrim. Ir atkreipiam dėmesį į skaičius. Ką, mielosios? Taip. Jisai nori jūsų dėmesį. Jis nori, kad jūs jam duotumėt atgal abipusį ryšį, ar ne? Duotumėt ugnies. Pati kažkaip paprovokuotumėt, ar ne, pati, suprantat, pati, aš jau užsižiūrėjau, pati, žodžiu, jisai laukia iš jūsų tų ženklų visokių ir jis nori. Gerai, ką dar, jau tu magas, ach, tu magas esi. Ką dar? Taip. Dar. Tamsta magas. Pribridom.
žinot, iš pradžių toks, vat, kuris klimsta, ne, bet žinokit, nėra čia paprastas žmogus. Ir nori jūsų dėmesio, šeškė mums rodo, ar ne, kad taip jis nori jūsų dėmesio. Ei, hello, atsisuko, ne, atkreipė į mane dėmesį, parašyk man atsiliepk, kur tu dingusi, kuom tu užsiemusi, ar tai ten tau kiti gerbėjai rašinė ir visa kita. Ir plus galekė vėlgi. Magas, ane, uždengiam 1, 21. Dešimtukai. 1, 1, 10, 10. 21 pasaulis. Uždaro. Žinot, 4 variantą. Nėra paprastas žmogus. Iš tikrųjų, jeigu nepames galvą ar ne, jisai, pasakysiu taip tiešviesiai, apsukrus, bet kokiose gyvenimo situacijose su tokim, žinot, kai sako, su tokiu aš eičiau į karą. Nu tai kažkas tai tokio. Čia man apsivertė kortos. Tai va čia vienas iš tų. Ir esmė, kuom noriu pabaigti metimą. Šitą istoriją taip lengvai nesibaigs. Nes uždaro metimą 21-asis, aš jau net nebekrapštysiu, todėl kad pagrindą sužinoju. Iš aistros, iš kažkokio susižavėjimo žmogus pradėjo kalinti. Jam pradėjo eiti jausmai. Bet visada, kada mes pradedam link jausmų judėti, link didesnio emocijų, nebegalim iškraštyti to žmogaus iš galvos. Jam kažkodėl žmogui, klausimas greičiausiai, jis nori tą dėmesį atgal, ar tie jausmai yra abipusiai. Ar jis klimsta vienas, ar ir jūs klimstat kartu. Suprantat? Tai įdomu, ką jis toliau darys, man pačiai įdomu, ar pames galvą ar ne, nesakau pagal magą, žinokit, nėra durnas, tikrai nėra, išryškės ir pamatysit tam tikrus dalykus, kurių galbūt net nesitikėjote. Čia yra iš tų žmonių, kurie sugeba nustebinti, bet jeigu jie yra komfortiškai jaučiasi, ar ne? Tai va, ir kai aš sakau, kad istorija čia lengvai nesibaigs, jinai nesibaigs. 21 arkanas vis dėlto pasaulis. Visas pasaulis. Įsivaizduoju. Tai yra stipru. Jo, tai yra stipru. Ir sakau, jisai, matyt, žmogus, jam kyla gal klausimai, ar nėra įsitikinęs, ar nepasitikė, ar jūs jaučiat jam tą patį, ką ir jis. Ar jūs pribrisit. Galbūt neturit pakankamai laiko jam duoti tiek dėmesio, kiek galbūt jis norėtų dabar iš jūsų. Ar ne? Gali būti taip. Gali būti, kad panašu, jeigu nedaro to specialiai, ar ne? Jeigu neignoruojat. Tai jis dabar žmogus ant to lieptelio, kai neaišku, kas čia bus toliau, ir tai ganėtinai neramin. Bet, kad šitą istoriją, jeigu jisai sulauks atgalinio iš jūsų ryšio, laiko, dėmesio jam, tai, žinokit, sakau, šitą istoriją taip lengvai nesibaigs. Jinai užsitęs. Ir bus labai įdomu pasižiūrėti, kas toliau, ne? Kas nuo įsimylėjimo būsenos tam paskui pakito. Iki ko daugum. Ir kas datas. Iš tikrųjų įdomu. Tai auginkit, žiūrėkit. Turėtų būti tikrai įdomu ir fain. Baigiame temuką šiandien ir susitiksim kitose temose. Siūlykit dar temų, turim dar užantį iš komentarų, kurių dar nepaėmėm, paimsim mergičkos, visas temas paimsim. Ir ką, apkabinu, bučiuoju, sakau ačiū už palaikymą, už ramimus ir iki sekančio mergytės. Būkit laimingos.